Raudonas mygtukas. Galima bus girdėti viską. Arba čia, arba ten jau, nes čia. Kas liūdniausia, kad nuo šiol reikės savo laikį daryti. Ir tai truks ne iki 5. Paryžiai yra plus 4. Kas čia sėdienas? Viskas, beveik liko kelias sekundės. Pusę minutės. Pagal vieną laiką. Pagal kompiuterį, aš nežinau. Pagal mano laiką jau laiką. Nu, reikia vatės pakelti, kaip Birutė pradės kalbėti. Pirmas žodis. Tik tai išgirsim ir iš karto reikia vatės. Dabar 12 valandų. Labą dieną, malonūs klausytojai. Darbą eteryje pradeda žinių radijas. Nuo šiol nuo ankstaus ryto iki vėlyvo vakaro, bet kurio jums patogiu metu galėsite girdėti nuolat atnaujinamas žinias iš Lietuvos ir pasaulio. Prie mikrofono Birutė Žemaitytė. Žinias pradedame naujienomis iš Lietuvos. Na, kadangi sakoma, kad žurnalistui gera žinia, tai bloga žinia, dėja pradedame nuo blogos žinios. Mažeikių nafta padidino degalų kainas. Išsamiau Jonas Albertavičius. Didėjant naftos kainoms pasaulio rinkoje, Mažeikių nafta toliau brangina benziną. Palyginti su penktadieniu, jo tona šiandien jau kainuoja apie 42 litus daugiau. Mažeikių nafta šiandien parduoda benziną A92 po 3070 litų už toną arba 14 litų daugiau nei vakar. Benziną A95 po 3118 litų už toną arba 15 litų brangiau nei vakar. Abiejų rūšių benzino tona kainavo 28 litais daugiau nei praėjusį penktadienį. Mažeikių nafta
dizelinį kūrą šiandien parduoda 19 litų brangiau, mazutą 20 litų brangiau nei praėjusį penktadienį. Dizelinio kūro kaina liko tokia pati, mazutas atpigo 6 litais. Praėjusią savaitę visų rūšių benzinas pabrango 136 litais už toną, dizelinis ir reaktyvinis kūras 60 litų, mazutas 56 litais už toną. Pasak Lietuvos kūro kainodaros ir komercijos direktoriaus Rimo Butgeno, akcinės bendrovės degalinėse sostinėje degalų kainos padidėjo nuo 1 iki 3 centų. Tačiau jeigu šalia esantys konkurentai kainų nekelia arba kelia vos keliais centais, panašiai tenka elgtis ir jiems. Todėl degalų kainos visoje Lietuvoje yra labai skirtingos. Tačiau priešingai nei kitų bendrovių degalinėse, A98 benzino kainos Lietuvos kūro degalinėse išliko nepakitusios. Vienas litras kainuoja nuo 2 litų 50 centų iki 2 litų 58 centų. Lietuvos kūro degalinėse kiek sumažėjo dizelinio kūro kainos. Litras dizelinio kūro kainuoja apie 2 litus. Kitos naujienos iš mūsų šalies. Lietuvos Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis ir Lietuvos Seimo delegacija, tęsianti darbo vizitą Vašingtone, šiandien susitinka su Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretorės pavaduotoju Straubu Talbotu, Jungtinių valstijų lietuvių ir žydų organizacijų atstovais. Jungtinių Amerikos valstijų Baltijos fondas ir Tarptautinis valiutos fondas Vašingtone rengia susitikimą ir priėmimą Baltijos šalių meno parodos atidarymo proga. Pagrindinį pranešimą skaitys Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Europos reitingų agentūra Fitch IBC patvirtino likšiolinius Lietuvos paskolų reitingus ir tą progą paskelbtame komentare gyrė Andriaus Kubiliaus vyriausybės pastangas išvesti šalies ūkį iš stagnacijos. Pasak agentūros pranešimo spaudai, pastaraisiais metais Lietuva pastebimai pažengė restruktūrizuodama ekonomiką, stiprindama bankų sistemą, vykdydama privatizavimą bei mažindama infliaciją. Tačiau neigiama Rusijos krizės poveikį dar labiau padidino neadekvati Lietuvos politikų reakcija į jo pasekmes. Europos komitetas ir Suomijos ambasada pasirašė dvišalio bendradarbiavimo protokolą, pagal kurį ambasada numato skirti finansinę paramą Europos informacijos centrui Kaune. Ambasada numato remti Europos komiteto vykdomos Lietuvos visuomenės informavimo apie narystę Europos Sąjungoje strategijos įgyvendinimą. Šiais metais numatoma įsteigti Europos informacijos centrus 9 Lietuvos apskrityse – Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje, Utenoje, Marijampolėje, Telšiuose, Tauragėje, Alytuje. Pagrindinė šių informacijos centrų paskirtis – suteikti apskričių gyventojams kuo daugiau informacijos apie šalies integraciją Europos Sąjungą, skatinti šalies gyventojų susidomėjimą integracijos procesu, teikti informaciją įmonėms, organizacijoms bei verslininkams. Vyriausybės posėdė ketinama pašalinti paskutinės kliūtis, kad veiklą galėtų pradėti Klaipėdos laisvoji ekonominė zona. Vyriausybė Klaipėdos laisvą ekonominės zonos infrastruktūrai skyrė beveik 4 milijonus litų. Iš kelių fondo skirta beveik 4 milijonai litų ir ūkio ministerijos specialistai apskaičiavo, kad valstybės investicijos mokesčių pavidalų grįžtų per porą trejetą metų, o Siemens atveju greičiau negu per metus. 5 Inkaro darbininkai pradėjo bado akciją prie gamyklos vartų. Išsamiau Laima Pilipavičienė. Akcinėje bendrovėje Inkaras padėtis vis blogesnė. Nesulaukė vyriausybės dėmesio ir bendrovės vadovo pažado išmokėti dalį atlyginimų, 5 darbininkai pradeda bado akciją prie įmonės vartų. Taip inkariečiai nori atkreipti kitų įmonių darbuotojų dėmesį, kad problemas reikia spręsti nedelsint, nes kantrybė ne visada padeda. Inkaro darbininkams atlyginimai nemokėti jau nuo praėjusių metų vasario mėnesio. Kauno apygardos prokuratūra iškėlė versiją, kad Inkaras privatizuotas už Kauno holdingo kompanijos pinigus. Anot vyriausiojo prokuroro Gintaro Jasaičio, ši versija nepatvirtinta, kol nėra Inkaro koncerno buhalterinės veiklos patikrinimo rezultatų. Kauno apskritės mokesčių inspekcijos specialaus audito skyriaus viršininkė Gražina Krisiukėnė sakė, kad patikrinimas gali tęstis net keletą mėnesių. Laima Pilipavičienė, Kaunas. Kitos naujienos iš visos Lietuvos. Antroji Laimos Pilipavičienės informacija apie švietimo ir mokslo ministro Kornelijaus Platelio apsilankymą Kaune. Švietimo ir mokslo ministras Kornelijus Platelis, lankydamasis Kauno Saulės gimnazijoje, sakė, kad švietimo sistemos reforma jau padėjo grįžti į pagrindinės mokyklos maždaug 9000 moksleivių. Tai leidžia ateityje tikėtis aukštesnio bendrojo išsilavinimo lygio.
Susitikime su Kauno pedagogais ministras pabrėžė, kad švietimo kaitoje yra du pagrindiniai principai – ugdymo kokybė ir lygios moksleivių galimybės. Šiuo metu yra gana ryškus ugdymo skirtumas tarp miesto ir kaimo mokyklų. Profiliuotas mokymas šį skirtumą turės panaikinti, sakė Kornelijus Platelis, tačiau gali pristabdyti gimnazijų steigimąsi. Reforma numato, kad iki 2010 metų visos gimnazijos turės būti akredituotos. Nors švietimui Lietuvoje skiriama beveik 6,5% bendrojo vidaus produkto, mokyklos yra labai nuskurdusios. Reikia modernizuoti bibliotekas ir rengti kompiuterių klases. Pasak ministro, vienkartinė 5 milijardų litų injekcija padėtų ištraukti Lietuvos švietimo sistemą iš duobės ir baigti jo reformą. Laima Filipavičienė, Kaunas. Žinių radijas. Pasaulis toks, koks yra iš tiesų. Užsienio naujienos Audrius Stasiulaitis. Rusijos aviacija tęsia savo atakas Čečėnijos pietuose, nuo vakar surengta 60 antskrydžių, informavo žinių agentūra Interfax. Pirmiausia, bombomis ir raketomis buvo apšaudomos kovotojų pozicijos Argūno ir Vedeno tarpekliuose. Sukilėliai ir toliau mėgina iš kalnų prasiveršti į Čečėnijos lygumas ir kaimyninės respublikas. Praėjusiomis dienomis Rusijos daliniai ir kovotojai įnirtingose mūšiuose patyrė didelių nuostolių. Per kovas Argūno upės slėnyje krito iki 100 rusų desantininkų, pranešė Interfax. Pasak Laisvės radio 82 iš žuvusių kareivių priklausė Pskovo divizijai. Pagrindinės čečėnų kovotojų pajėgos dabar siekia prasiveršti pro administracinę Čečėnijos sieną į gretimas respublikas Dagestaną ir Ingušiją. 16 Jungtinių Amerikos valstijų vyksta pirminiai prezidento rinkimai. Jie lems, kas iš respublikonų ir demokratų varžysis dėl Amerikos prezidento posto. Didelė tikimybė, kad viceprezidentas Alanas Goras nugalės buvusį senatorių Billą Bradley ir taps neginčiamų demokratų kandidatu į prezidento postą. Tuo tarpu respublikonų senatorius Džonas Makeinas kol kas nenusileidžia kitam respublikonų kandidatui, Teksaso gubernatoriui Džordžui Bušui. Šioje partijoje kaip tik ir vyksta aršiausia kova. Vis tik pradeda aiškėti Bušo persvarą prieš Makeiną. Šiuose rinkimuose bus sprendžiama taip pat ir nemažai kitų politinių klausimų. Čia bus balsuojama, ar registruoti Jungtinėse valstijose homoseksualistų santukas. Taip pat ar jaunesni nei 14 metų vaikai bus teisiami ir sodinami už nusikaltimus į kalėjimus kaip suaugę. Per autobuso ir sunkvežimio avariją Paragvajuje žuvo 32 žmonės. Autobusas važiavo iš Paragvajaus sostinės Asuncijono ir susidūrė su sunkvežimiu. Pasak Paragvajaus policijos, tai yra didžiausia autoavarija šalyje per pastarąjį dešimtmetį. Likę gyvi autobuso keleiviai sakė, kad autobusas važiavo dideliu greičiu, kai netikėtai suko į kairėje važiavimo juostą ir trenkėsi į plytas vežusi sunkvežimį. Iš Paragvajaus televizijos filmuotos medžiagos buvo matyti, kad autobuso priekis ir viena pusė buvo nuplėšti per susidūrimą. Tarp susisukusių metalo dalių ir sudužusios stiklo mėtėsi oranžinės plytos. Vienas iš likusių gyvų keleivių sakė, kad pirmosios pagalbos reikėjo laukti 45 minutės po avarijos. Per naują ETA išpolį šiaurės Ispanijoje sužeisti 7 žmonės. Likus savaitę iki parlamento rinkimų Ispanijoje, baskų separatistų organizacija ETA San Sebastiano mieste surengė išpolį prieš policijos patrulius. Per išpolį sužeisti 2 pareigūnai, vyras ir moteris, bei 5 civiliai. Vidaus reikalų ministerijos Madride teigimu teroristai, naudodamiesi nuotolinio valdymo pultų, vakare San Sebastiane susprogdino automobilyje padėtą bombą, kai pro jį važiavo šarvuotas policijos automobilis. Tai jau buvo trečias ETA išpolis nuo to laiko, kai organizacija praėjusių metų pabaigoje paskelbė nutraukianti savo paliaubas ir grįžtanti prie teroro strategijos. Prieš tai baskų separatistai Madride nužudė Ispanijos ginkluotų pajėgų karininką. Per kitą išpolį žuvo socialistas politikas ir jo asmens sargybinis. ETA kovoja už Baskijos nepriklausomybę. Per organizacijos išpolius nuo 1968 metų žuvo daugiau kaip 800 žmonių. 12:10 jūs klausotės žinių radijo.